Labas. Mes darom sausainius. Sausainius? Žiūrėkit, kas čia darosi. Parodykit man tą dėžę, Maitė. Va, mes turim ugly sweater. Amerikoje yra populiarus labai tokie ugly, tokie bjaurus, negražus. Na va, aš norėjau parodyti tos ugly sweaters, kokie jie iš tikro. Jie pigūs yra, čia va, išpardavimas po 9 dolerius, va, pažiūrėkit. Šitie da visai malonus atrodo, ar ne? Minkšti labai. Tai parodysiu dar. Va, tokie įvairiausi. Dar čia nėra su blizgučiais. Kitoj parduotuvėje meksikiečių tokie mačiau, net su tokiais kaip lietutis. Kurie, jie tokie jokingi ir žmonės jais pasipošia per kalėdas. Vienas sulūžęs. Vienas sulūžęs. Čia mes nusipirkom tokį medelį. Mes dabar migruojam labai per visą Ameriką. Nuo Kalifornijos iki Floridos, per visą Ameriką. Todėl mes neturim paprasto medžių. Taip. Bet mes turim tokį. Jeigu mes turėtumėm tikrą medį ir tiek daug važiuotumėm, įvyktų šitas. Jo, panašiai. Mes galėtumėm patalpinti medį visą eglę, bet mes dabar labai migruojame, taip? O šitas medis yra labai tvirtas. Labai bus. Ir vėl stovi, taip, kai nukrintam. Nukristų. Ir va, aš vaikams padariau tokį komplektą, nupirkau, jie įgavo kalendoriją, adventą, taip, pas mus buvo gražus kalendorius, tuo išdėsiu nuotrauką, kuo. Ir šiandien užduotis buvo padaryti, taip, ten liko dar keli likučiai, padaryti tokius sausainius. Žinoma, kuo geriau yra iškepti, galima atidarinėti. Iškepti sausainius patiems, bet mes čia neturim orkaitės. Čia kas yra? Glajus. Ir lauduonas spalva. Taip, ir ką dar? Sausainius. Vanilo. Vanilinius sausainius. Šokoladinius. Ir šokoladinius. Pažiūrėkim, jie yra tokie kaip mėgstukai. Dabar mums reikėtų atidaryti. Atidaryti reikėtų. Atsakiai. Kristoferis pasinaudos savo kišeniniu peiliu, tai? Gerai. Sunkiai, Maitė. Gal tau duoti tą peiliuką popieriaus, pažiūrėk, Saulytė. Ne. Va tokie, tau sekasi, tik atsargis. Sargiai taip sausainiukų nesulaužame. Aš jau duosiu vėl šutinį. Gerai, vaikai pasirinko po sausainį, taip, kiti gražiai va čia guli. Mes tai pažiūrėsim kaip, tai reikia truputį išspausti. Ir paskui kažkaip paskleisti gražiai reikės. Aš tai surasiu kokį nors pagaliukų. Maja, dabar jau dėk ant kito dalį ir paskui tu paskleisti. Maja, daugiau nedėk, čia bus per storai, dėk iš kitos pusės. Ir tai mes sugalvosim, kaip paskleisti tą glajų. Nu, pabandyk paplokštinti. Jo, ir tam. Pabandyk paskirstyti atsargiai. Laikyk sausainiuką. Jis gan tirštas, ar ne? Aš tai moliu, jisai skaniai. Nu, pažiūrėsim. Kaip jisai. Kristoferis irgi čia kažkas spaudžia. Mama, netilpo dar. Tuoj, mes jį paskirstysim. Tu ploniau, jį tep kaip sviestą, va, matai? 12. Maja, ką tu čia darai? Tu darai taškiukus baltus, tai, bet sergi. Aš man tapo dėl black. Juoda taškelė. Maja, padaryk kaip Kristoferis. Na gerai, juodas, tas tepalas neišsispaudžia labai maži, gaunasi dideli gan.
Taip. O Kristoferį va tokį strategiją pasiūliau, kad išsispausti ant popieriaus ir su aštriu pagaliuku imti patašiuką. Nes mano va taip susainis, aš irgi bandžiau išspausti sagytės, gan storai išsispaudžia. Taip. Na va, ką mes jau turime. Mes dar panaudojame blizgučius iš ankstesnių. Šiuo mes Halloween'ą pirkom, taip, Kristoferį. Nevykusiams braškiams, taip. Dabar gerai gavo, Kristoferis gražiai. Aš ką tik prisiminu apie tos kvailus braškės. Prisimini, kaip tos braškės mums nusigavo. Aš įsivaizdavau tokias labai gražias ir lygias. Aš irgi tokias glotnes. Nu, aš jau žinau, reikėjo paskystinti šokoladą. Man mama sakė, kad reikėjo tiesiog dar kažkokį riebalų įpilti į vidų. Čia Maja rodo, ką tik mes užvažiavome paštą, tėtė nupirko Majai naujas ausinytės. Jie tinka prie pado, taip. Aš nebuvo taip. Jinai neturėjo ausinį. Tu šiandien visa rožinė, Maja, ne tai padas ir ausinis. Gerai. Nu, žiūrim sausainius, parodom, kokias mes pagaminam. Čia tobulėjai, čia tobulėjai. Jo. Pasirodo, tai daug sunkiau. Kristoferi, va čia tavo pats geriausias, taip, su šito. Aš padarėjau šitą ir šitą. Taip. O Maja visus pradėjo, bet paskui man davė pabaigti, tai pabaigiau praktiškai visus. Man mes yra šitas. Šitas? Man irgi patinka šitas. O šitą aš padariau, nes man jau atsibuodo ant galo ir aš jau padariau jį greitą. Vat šitas besmegenis užtruko daug labai darbo. Ir šitas šiaip nemažai plonų ir va tos rožės. Taip? Tai aš nes dabar valgau. Na, kas ragaus? Aš. Na, kas, Maja, tu ragausi, tą spalvuotą rutuliukinį, ne rutuliukinį, o blizgutinį. O Kristoferis ragaus savo. Kaip, jūs jau ragavot juos be glajaus, ar ne? Dabar pasakykit, kaip skaniau. Maja, ką tik tai jinai savo ausinės gavo, tai dar visai matuojasi. Taip. Na. Kristoferi, neatrodo labai susižavėjęs. Man šis labai patinka. Skaniausio dalykais. Su glajams skaniau, ar ne? Glajas praktiškai cukrus skystas su vandeniu. Bet man nepatiko šitos strawberries cukrus. Bet paragauk, Maja. Pasakysi, ar su glajams skaniau, ar be glajaus. Maja, žiūri Pepa. Jokauja, Maja, išdikauja. Tau nepatinka tie trupiniai? O paragau, Kristoferi, tik su glajum be trupinių? Man tie trupiniai irgi per daug ant dantų gergžda, taip cukrus. Daug, paragau, Kristoferi, atsikask be trupinių. Ar tu negirdi dabar manęs su savo naujo musiniu? Jau dabar patinka? Ai, va, tu paragavai be trupinių. Taip, šitas yra toksai labai labai smulkus cukrus. Jis gražus ir blizga, bet man... Man jis jau... Tau patinka? O man nelabai, man... man taip nepatinka, kaip jis girgžda tarp dantų. Na ką, ačiū, kad žiūrėjote mūsų žiūrovai, mes jūsų pasilgome. Aš prižadu jums, jeigu šitas video surinks 200 like, mes padarysime kalėdinį slime. Gerai? Gerai. Ačiū jūs už jūsų laiką, ačiū už, kad prenumeruojate ir žiūrite. Ir gerų jums kalėdų. Ate. Ate. Happy New Year!